Labas vakaras, pradame tiesioginę transliaciją iš Tauragės Vytauto stadiono. Čia A lygos 18 turo rungtynėse jau visai netrukus mūsų ir jūsų dėmesį rungtynės tarp Panevėžio Ekrano ir aikštės šeimininkų Tauragės Tauro komandos futbolininkų. Dabar jau pavojinga situacija, smūgis ir kamuolys skrieja šalia vartų. Galbūt po štai šios atakos čia Vertelis, geras perdavimas. Atsiprašau, aišku, tai buvo Norvilas. Ir Buinickis smūgiuoja virš vartų. Greitai žaidžia kamuolį Ekranas, Buinickis galima šauti. Šauna, čia rikošetas Slavickas. O čia jau pavojus. Ir 1-0 Arsenijus Buinickis siunčia kamuolį į vartų tinklą 20 minutę po kieno perdavimo. O Gerytis pilotas dabar sužaidė sėkmingai, o kas buvo šalia Buinickio? Mantas Liekis. Ir Arsenijus Buinickis atidaro savo įvarčių sąskaitą ir komandos įvarčių sąskaitą štai šiame susitikime. Rezultatas tampa 1-0. Čia jau Kampanela, smūgis ir pakelta vėliavėlė. Neįsiskaito įvartis, buvo pakelta vėliavėlė. Gerai duoda kamuolį Rizolį, šis arčiau vartų, ten vartininkas paguldytas ir galop Kauneckas vis tik sužaidžia labai patikimai. Pavojus, didelis pavojus ir dabar jau tik tai Fortuna gelbsti ekraną. Rizolį, labai gražu. Tarp kitko ir perdavimas geras. Rėsas nesusigaudo, kas vyksta, ir čia jau kampinis. Čia Vertelis reikia vienu lėtimu Buinickiui. Buinickis prieš vartininką, vienas prieš vieną. Meta ir pataiko skirsi. Višniauskas gali ir pats šauti, šauna iš dabar. Čia Dragunevičius arčiau vartų ir... Vos nepamatėme super įvarčio. Ir tada Kauneckui truputėlį šiandien nelengva, sakyčiau, žaisti. Prieš vartininką ir čia iš tuščių vartų Lukaševičius kamuolį išmuša. O paskui vartininkas žaidžia patikimai. Lukaševičius į baudos aikštelę. Ten smūgis galva ir nuostabiai žaidžia Tadas Kauneckas. Dragunevičius, nu, Tauras žaidžia kaip Barcelona. Višniauskas! O dabar nebuvo pražangos. Slavickas smūgiuoja virš vartų. Pilotas. Ūmiai. Ūmiai toliau su kamuoliu, šauna Ūmė. Dabar jau Varnas. Ir labai smagiai žaidžia gynėjas. Pilotas. Baudos aikštelė, pilotas įsiveržė, prašo kamuolio ir nėra. Ir šalia vartų smūgiuojamas kamuolys. Slavickas. Prašo kamuolio Buinickis, tačiau jo negauna. Krašte vartus. Gerai įsilieja žaidimą. Eilinį kartą. Į baudos aikštelę galva ir 2-0. Arsenijus Buinickis, jo dublis. Galva tiksliai ir kas atlieka perdavimą. Ogi, Egidijus Varnas. Nuo ko viskas prasidėjo? Slavickas į aikštės vidurį nueina, numeta kamuoliuką gražiai. Egidijui Varnui kairį į kraštą, šis tiesiog pakabina kamuolį Arsenijui Buinickiui baudos aikštelėje ir Arsenijus siunčia kamuolį galvą į vartus. Labai gerai Lukaševičius į kraštą Kampanelai, šis arčiau vartų, vienas prieš vartus. Ojojojojo. Kodėl Vytautas? Vytautas Dragunevičius šalia vartų. Čia Vertelis. Nebuvo pražangos, o ta ką tęsiasi šūvis ir Virpstas gelbsti dabar Tauragės Taurą. Tik tai Virpstas. 49 minutį žaidžia kamuolį. Gauna atgal. Galima smūgiuoti į vartus, aš manau. Norvilas šauna ir vėl nėra. Ar jūs juokauja? Dvikova laimėta, Liekis numeta kamuolį Malkevičiui ir Kauneckas žaidžia bravo.
pavojus, vienareikšmiškai ir pražanga. O jeigu pražanga, tai koks sprendimas dabar, 11 metrų baudinys ar ant ribos. Kalbama kartelė yra rodoma Deividui Malkevičiui, nors nenori jis to sutikti. Čia prieš ar na riboką pražanga dabar buvo vienareikšmiškai. Ir panašu, kad tai yra 11 metrų baudinys. Jeigu tai yra baudinys, tada prie kamuolio stos Arsenijus Buinickis, kuris bandys įmušti savo trečiąjį įvartį šiose rungtynėse. Leidimas duotas, Arsenijus Buinickis įsibėgėja, šauna ir labai gražiai Senė muša trečiąjį įvartį. Hat-trikas, 3-0. Žiauroka Tauro atžvilgiu, nes Tauras, aš sakyčiau, vis tiek, kad ir kiek daug progų ekranas sukūrė, nevertas šiandien buvo ekranas laimėti. Baigėsi rungtynės, Arsenijus Buinickis 3, nes tiek įvarčius įmušė. Tauragės Tauras 0.